Ši trąša mano gėlynui nekainuoja beveik nieko. Ją pasigaminu pati padedama labai mažų pagalbininkų. Šiandien parodysiu savo sliekų mini fermą, kuo maitinu sliekus ir kaip gautą biohumusą naudoju augalams. Štai čia yra mano sliekučių mini ferma. Žodis ferma gana juokingai skamba, bet sliekų augintojai naudoja tokį terminą. Jis susideda iš 3 dėžių. Viena apatinė dėžė yra su dugnu ir 2 paprastos dėžės 60 × 40 cm. Dėžės, kurios yra virš tos dėžės, kuri yra su dugnu, štai šitos dėžės turėtų būti su kiaurais dugnais. Štai tokios. Tai reikalinga tam, kad drėgmė, kurios gali būti perteklius biohumuse, nubėgtų. Jas yra įdėti tokie maišai iš agroplėvelės, iš pačios storiausios, kokią aš tik tais radau. Įkloti maišai ir dar yra uždengta tokia lygiai iš tokios pat medžiagos marškelė. Čia sudedu įvairias atliekas. Maisto atliekas, gali būti popieriaus kažkokio atliekos, kartono, servetėlių. Ir ten gyvena sliekiukai ir jie gamina biohumusą. Maitinu sliekelius aš 1 arba 2 kartus per savaitę. Ir maitinu įvairiausiamis maisto atliekomis arba žole. Maisto atliekos tai turėtų būti daržovių arba vaisių atliekos. Nereikėtų dėti jiems jokių baltymų turinčio maisto arba riebalų. Taigi kokie nors pieno produktai, mėsa ar kas nors riebaus nuo mūsų stalo jiems tikrai netinka. Jiems pagrinde turi būti augalinis maistas. Gali būti šiek tiek kruopų, bet čia jau minimaliai pagrindinis jų racionas yra vaisiai, daržovės, tiksliau jų atliekos ir įvairios žalios atliekos, sakykime, ar tai žolė, ar tai lapai. Biohumusą išimu aš maždaug kartą per 2-3 mėnesius. Aš jau matau, kada jiems ten pasidaro mažokai vietos, tada išimu biohumusą ir paskutinis mano išėmimas buvo prieš 3 gal savaitės. Ir štai porą kibirų biohumuso aš jau pasidariau. Čia jį kol kas laikau kibiruose. Šiaip išdedu į plastikinius maišus. Tuos plastikinius, kur laikom bulves arba kitas daržovės, kurie praleidžia orą. Uždengiau šiek tiek nupjautą žolę. Štai toks geras biohumusas gaunasi iš šitų mano sliekiukų. Jeigu jums įdomu visas procesas, jeigu jums įdomu, kaip pasigaminti štai tą tokią mini fermą detaliau, apie visą tai galėsiu papasakoti, jeigu jūs man pranešite, kad jums įdomu šitos temos. Biohumusą naudoju tikrai labai plačiai ir daugiausiai jo naudoju pavasarį, kada sodinu naujus kažkokius tai augalus arba kažkokius padaugintus augalus, daigus arba daržovės. Taip pat visada įdedu į duobes, kai persodinėju augalus iš vienos vietos į kitą. Žinoma, įtinka labai ir paprastam tręšimui. Biohumusų galite tręšti praktiškai bet kokius augalus. Užtenka keletos saujelių pabarstyti aplink augalą ir augalai gaus tikrai daug labai jiems reikalingų medžiagų. Nereikia tik tais pamiršti, kad biohumusas turi nemažai azoto, todėl antroje vasaros pusėje reikėtų jo vengti barstyti. Aš paprastai biohumusų tręšiu iki rugpjūčio mėnesio. Vėliau jau augalams nebereikėtų duoti azoto daug. Šiandien kaip tik sliekučių maitinimo metas ir aš atsivežiau iš namų štai
tokių jiems skanėstų, kaip minėjau, daržovių atliekos. Tai yra arbūzų, melionų žievelis, bananai, morkų atliekos. Bulvių daug nerekomenduojama dėti. Čia yra bulvių lupenos. Bulvių lupenos paruošiu specialiu būdu. Aš jas apvertu šiek tiek ir dedu į šaldiklį. Apskritai, kadangi aš gyvenu bute, tai man sukaupti per 2 savaitės maisto atliekas sliekams būtų problematiška, nes jos imtų rūgti, todėl aš jas šaldau šaldytuve. Sudedu į maišelį, porą maišelių būna maždaug šaldiklyje ir dedu, renku savaitę arba 2, priklausomai nuo to, kiek sliekai turėjo mano maisto prieš tai. Ir paskui atšildau ir atsivežu į sodą. Drėgmės perteklius, vandens perteklius, jeigu čia būna, tai priklausomai nuo to, kiek yra drėgmės biohumuse, tai arba nupilu, išpilu, arba palieku. Ir va čia turiu atsinešusi žolės neseniai nupjautos. Tai viską dabar kartu sumaišysiu ir tiesiog išdėsiu sliekams tenai į dėžes, uždengsiu ir viskas, ir paliksiu vėl porai savaičių. Sudėjau maistą. Ir dabar dar pabarstysiu sausos žolės. Kartais šlapias žolę barstau, bet dabar turiu sausos, tai pabarstysiu sausos. Visada kažko tai uždedu dar ant viršaus, arba šviežiai nupjautos žolės, arba sausų lapų, arba vat, kaip dabar sausos žolės. Šiaip jau sliekučiai yra tokie truputėlį keliautojai. Jie mėgsta išlipti iš šitos savo dėžutės ir kur nors nueiti. O būtent dėl to ir yra čia mano padaryta tokia vat užuolaidinė marška, kuri praleidžia orą, toks kaip maišas. Ir visą šitą aš paskui įvelku dar į šitą maišą, parodysiu pabaigoje, kaip padarysiu. Tam, kad sliekiukai, kurie iškeliauja, nenueitų kažkur, kur nereikia. Kai jie gyvena lauke, tai viskas gerai, jie čia per šitas skyles esančias terasos grindise nukris į žemę ir nieko jiem neatsitiks. Bet jeigu šitas visa fermikė mano mažoji būna, tarkim, Rūsyje, tai sliekučiai išėję jau klaidžios ten, kur jie neturėtų klaidžioti. Tai va, kad to neįvyktų, jie lieka čia šitoj teritorijai. Ir vat, kai ant viršaus uždedam kažką tai sauso, jie tada nebe taip nori išeiti. Jie daeina iki tos sausos, sakykime, terpės ir jiem tai yra nekomfortiška, jie dažniausiai grįžta atgal. Tai išeina dar koks vienas kitas, bet labai mažai. Tai štai, uždėjau žolės, uždengiu va šitą marškelę dar, kuri yra ant viršaus, čia irgi tam, kad jiem būtų mažiau noro kažkur tai eiti ir tamsiau. Ir uždarysiu ir supakuosiu ir paliksiu, manau, kad 2 savaitėm, kadangi matau, kad maisto jiem čia bus pakankamai 2 savaitėm. Aišku, pažiūrėsiu po savaitės maždaug, jeigu matysiu, kad trūksta maisto, tada dadėsiu, o jeigu ne, paliksiu. Štai taip atrodo mano supakuoti sliekučiai. Užrišu viršuje irgi būtinai, kad neišpustytų vėjas, nenudengtų. Šiaip jau su sliekais turiu reikalą 6 metus. Pradėjau nuo nulio, pati susiformavau visą šitą sliekučių bandą. Visada labai norėjau turėti sliekus, kurie perdirbtų man maisto atliekas ir kurie pagamintų man biohumusą. Taigi kažkada ėmiausi ir pasidariau šitą pati. Sliekai yra čia paprasti vietiniai lietuviški Anykščių krašto sliekai. Dirba tikrai nei kiek neprasčiau negu kokie nors Kalifornijos ar dar ten kažkokie kiti. O dabar eisiu, paimsiu šiek tiek biohumuso ir pabarstysiu tiems augalams, kurių augimą noriu paskatinti. Tik susirašiau eiti pabarstyti biohumuso ir štai toks oras. Liūtis. O ką tik švietė saulė. Ir štai šitaip kas 15 minučių.
Pasiėmiau biohumuso ir einu dabar apžiūrėsiu, kokiem augalam jo galima būtų pabarstyti. Gėlynė tebesitęsia žydrai violetinis periodas. Tebežydi dekoratyviniai česnakai, laiškiniai česnakai. Ir vat, dabar visame gražume žydi alpiniai astriukai. Žodžiu, spalvos tokios tęsiasi šiemet gana ilgai. Toksai violetinis periodas pas mane būdavo gana trumpas. Vat štai taip pražydo tubė. Jinai turėtų būti gerokai didesnė, aukštesnė. Pabarstysiu jai biohumuso irgi. Ir būtinai pabersiu biohumuso štai šitai rožiai. Čia yra kokoloko. Jinai pas mane jau gal 4 metus, bet labai silpnai auga pats krūmas. Labai nedaug žiedų išaugina. Nežinau, ar jai čia tiesiog vieta netinkama, ar jai kažko trūksta. Patręšiu kaip ir kitus augalus gana normaliai taip. Rožiams apskritai žinau, kad daugiau maistinių medžiagų reikia. Tai vat biohumuso pabarstysiu dabar tiek tubiai, tiek ir rožiai. Ir dar pabarstysiu biohumuso šiek tiek hortenzijai vanilla frais. Kadangi noriu, kad jos krūmelis būtų aukštesnis, noriu paskatinti jos augimą, tai vat šitai hortenzijai pabarstysiu biohumuso, kad jinai augintų stipresnius, didesnius ūglius. Na štai ir vėl beveik šviečia saulė. Linksmas oras. Biohumuso barstom nelabai daug. Kadangi, kaip minėjau, tai yra gana stiprios trąšos. Ir dabar jau ūglius pagrindinius užauginę rožės. O taip keletą saujelių. Kiek čia? 4-5 saujelės pabarščiau. Galima šiek tiek įterpti. Čia jos mano užmulčiuotos yra žolė nupjauta. Lietutis palis. Šitas medžiagos iš biohumuso nueis į žemę. Ir mano augalams bus labai gerai. Duosim ir tubiai, tegu auga šiek tiek didesnė. Na štai tiek apie mano sliekučius, apie mano fermikę mažą, apie biohumuso naudą. Jeigu jums įdomi šita tema, sekite mano kanalą, ateityje tikrai bus apie tai papasakota daugiau. Jeigu turite kažkokių tai klausimų, prašom, rašykite komentaruose, mielai pasidalinsiu savo patirtimi. Iki sekančio susitikimo.